Gabija Šekštaitė, Santa Baltkojenė. Taip pat per reguliarų į sezoną sužaidė taip, kad Gabija Šekštaitė su kamuliu puikiai aikštelė, baudos aikštelė. Iš žymiai tolesnio taško matė, jog kamuolys aikštelę paliko Martina Petrėnaitė. Tolimas perdavimas dabar. Prie trijų taškų zono. Kamuolį perima Kauno Aisties LSM komanda. Puikus perdavimas po grepšiu. Bogdanavičinė. Trys taškai. Goda Kusminskytė tikrai nėra ta žaidėja, kur... Finalo ketvirtą favoritės. Šiek tiek jautyti, numačiau puikus perdavimas. Gabijai Šekštaitė. Ir jau 14 taškų pranašumą turi. Tai būtent labai adekvačiai reaguoja į situaciją. Kai nepradėjom šnekėti. O čia Santa Baltkojenė. Du taškai krepšyje. Kas yra šeši taškai? Nieko. Praktiškai taip. Martina Petrėnaitė, tiesa, Rasa Knyzaitė labai nenori keistis. Nu, tikrai proga pelnyti taškus buvo labai nebloga. Serijoje turi kaunietės. Labai įdomu perdavimą atlieka dabar kaunietės. Oliko Alkarev komanda. Asi nepataiko, o tris taškus pelno. Baltkojenė, Kazačiūnaitė iš toli. Pataiko. Jos labai tolimas ir tikslus perdavimas. Atkovoti jai pačiai, Kazačiūnaitė. Kazačiūnaitės metimas netaiklus. Gana tikrai nėra ta žaidėja. Baltkojenė, 4 sekundės, 3, 2, taškai! Trys taškai ir viso gero. Kamuolį atkovoja visgi Tartu komanda. Meta iš toli ir pataiko dabar iš toli. Kazačiūnaitė. Petrėnaitė. 2-1 viskas. Kauno Aisties LSM komanda važiuoja į Rygą.